Sinoptikai praneša, kad artimiausią naktį bus debesuota su pragiedruliais. Daug kur trumpai palis. Oro temperatūra svyruos nuo 6 iki 11, pietrytiniuose rajonuose vietomis bus tik 4 laipsniai aukščiau nulio. Antradienį bus debesuota su pragiedruliais. Vietomis daugiausiai vakarų Lietuvoje trumpai palis. Vėjas rytinių krypčių 6-11 metrų per sekundę. Įdienojus termometrai rodys 15-20 laipsnių šilumos. Pirma kalendorinės vasaros savaitė bus šilta. Trečiadienį švies saulė, oras šils iki +21. Antra savaitės pusė numatoma debesuota, bet gausesnių kritulių sinoptikai nežada. Naktimis termometrai rodys 8-13, dienomis 15-20 laipsnių šilumos.